Esu Ieva, dirbu šiuo metu farmacijos klinikiniais tyrimais. Tai irgi man simboliškai tokia kaip pagalba žmonėm, nes dirbu su tuo, kad pacientams žmonėm, kurie serga sunkiom ligom ir kurios neturi dar gydymo, tai prisidu prie to, kad jie galėtų įgauti. Turiu tokią draugų šeimą. Ta šeima turi 4 vaikus, bet dabar tokios jaunesnio amžiaus yra 2 mergaitės. Viena 13, kita 11. Buvau neseniai pas juos nuvažiavus ir sužinau gerą naujieną, kad jie pagaliau gavo socialinį būstą. Tai užtruko 10 metų, kol realiai įvyko visas šitas procesas. Tada grįžusi buvau tai kaip ir nepatenkinta ta sistema, viskas kaip čia, kodėl čia tiek užtrunka, bet paskui vėlgi, reik pakeisti tą požiūrį truputėlį, kitaip pagalvoti ir ką aš galiu dabar padaryti, kad būtų kažkaip geriau kaip padėti. Aš niekada nešvenčiu gimtadienio. Tą vakarą sugalvojau, kad aš gal galėčiau visgi prasminti kažkaip tą dieną, susieti dalykus, nes labai susijungia, nes tą pačią savaitę mergaitės kraustasi. Tai pagalvojau, kodėlgi nešventus tą gimtadienio, bet jį ne savo padarant, ne savo. Ta prasme, aš realiai įprasmenu kaip ir savo, vis tiek tai yra kažkoks tai įvykis, bet savo nes galiu padėti kitam. Tai tiesiog kviečiu užsukti, kas norės 5 minutę į valandą, 2 pasikalbėti, tiesiog užeiti ir paukoti pinigėlius, už juos pirksiu daiktus, kurių reikės namam tiem įsikurti. Ir kas liks, jau tiesiog atiduosiu tai šeimai, bet su tokia mintim, kad tie likusieji pinigėliai būtų skiriami mergaitės gydymui. Tai yra reabilitacija į Slovakijoje, Adeli centre, mano pozityvumo moto. Tai manau, kad tiesiog kiekviena diena, kiekviena tavo akimirka ir turi būti tavo moto. Tu turi jaustis joje gerai ir tiesiog ir daryti gerai, kad tu pasijaustum taip. Visą laiką ieškok dieviškumo savyje, o ne velnio kitame.